Reklama. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Laida kuriama bendradarbiaujant su Mita, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Jūsų dėmesio laidų ciklas Inovacijų era. Jų metu būsite supažininti su pačiais sėkmingiausiais ir labiausiai įkvepiančiais lietuvių kūrėjų darbais. Įmonių taikomomis naujausiomis technologijomis ir inovacijomis. Taip pat sužinosite, kaip jūsų galvoje užgimusia idėja gauti mokslo, inovacijų ir technologijų agentūros finansavimą. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Darbų sauga progresyviausiose Lietuvos ir užsienio įmonėse šiandieną yra vienas pagrindinių prioritetų. Deja, šalies valstybinė darbo inspekcija skelbė grėsmingą statistiką. Kone kas ketvirtas darbe žuvęs asmuo buvo neblaivus. Sulėtėjus reakcijai neblaivus darbuotojų elgesys dažnai būna neadekvatus, neįvertinama situacija bei pavojus savo ir kitų gyvybei. Sudėtingoms ir dažnai neefektyvioms blaivumo tikrinimo sistemoms alternatyvą pasiūlė jauna Lietuvos įmonė – inovatyvių procesų sprendimai, kuri draugė su Vilniaus Gedimino technikos universitetu sukūrė biometrinę veido atpažinimo technologiją ir tuo pagrįstą blaivumo kontrolės sistemą dirbblaivus.lt. Jokiame žemyne analogų neturinti inovacija yra biometrinių technologijų, daiktų interneto, debesų technologijos ir išmaniųjų paslaugų junginys. Kaip jie veikia? Kiekvienas įmonės darbuotojas turi savo unikalų ID, pagal kurį išmanusis alkotesteris atpažįsta žmogų. Ekrane įvedus savo numerį žmogus pučia orą į prietaisą ir tuo pačiu metu yra nufotografuojamas. Po keleto sekundžių ekrane pasirodo užrašas, jog žmogus yra blaivus. Jei darbuotojas neblaivus, netrukus darbdavys gauna trumpąją žinutę, kurioje pranešama apie tokio darbuotojo atvykimą į darbo vietą. Anot išmaniuosius alkotesterius gaminančios įmonės atstovų, pagrindiniai sektoriai, kuriuose pritaikoma ši paslauga, yra gamyba, statyba ir transportas. Planuojama, jog 2018 metais įmonė pristatys ir automobiliams pritaikytą blaivumo kontrolės įrenginį. Inovacijos ir žaidimai keičia pasaulį. Ženkite koją kojant su pasaulinėmis tendencijomis, garsinkite mūsų šalį inovatyviais projektais. Mokslo inovacijų ir technologijų agentūra MITA kviečia mokslą ir verslą dalyvauti tarptautiniuose projektuose ir Eureka programoje. Didžiausia vienam projektui skirta lėšų suma yra 300 tūkstančių eurų. Daugiau informacijos apie tai galima rasti svetainėje mita.lt. Inovacijų era. Nes kurti apsimoka. Laida kuriama bendradarbiaujant su MITA, o finansuojama Europos Sąjungos struktūrinių ir investicinių fondų lėšomis. Reklama.